ką, išmiegojau. Sveiki visi. Nežinau, šiandien žada kaip ir lietučio. Sunku spręsti. Ten visai nieko. Ten biški liūdniau. Bet jo, tas skardis toksai įspūdingas. Susipakavau, bet dar reikės kažkur užsukti vlogą sumontuoti. Nemontavau čionais, nes nenorėjau per ilgai užtrukti, jeigu kartais atvažiuotų čionais turistai. Šitas takas pakankamai populiarus, kaip supratau, tai dažnai kas juo eina. Ir pagal aikštelę gali spręsti, kad irgi lankytojų nemažai. Stalas visas šlapias, tai čia nerasi skėčio. Bet yra kavinukė, nežinau ar dirbs. Jeigu nedirbs, tada dar gali kelyje kažkas būti. Arba miestas už 3 valandų kelio. Kažkas tokio. Galim važiuoti. Važiavau aukso kasyklą. Nesenai šventė 150 metį. Geras. Rakandai palikti dar nuo to amžiaus. Įspūdinga. Vietinis muziejus.
Kai gera kolekcija. Visi sumauti. Jo. Ai, nesau. Pečiukas. Čia galima visą treką praeiti pro kasyklą, bet saugusiems $10. Mielai įdėčiau, bet aš neturiu pinigėlių. Na tai, tiek to. Apsižvalgiam tik tai šiandien. Nes čia, kaip suprantu, toksai savitarna. 10 saugusiam vaikam nemokamai. Bet jo, va, kažkas va tokia būtų. Prasėjti galima. Mitchell's Gully Historic Gold Mine. Tai čia šitas. Mitchell. Gerą žvakį. Faina, kad dar yra va tokių vietų, kur visiškai gali antikvarą paliest, pačiupint. Europoje tai turbūt būtų čionais uždėta virvutė ir viskas pro iki tos virvutės galėtum va tai va čia aplinkui pasižiūrėti ir viskas. Čia va viską gali dar pačiupinti iki seniausių prosų anglinių. Blemo sunkus. Geras. Originaliai. Nu, okei. O, gal biškis saulutės. Čia gražus autobusiukai. Pakeliai. Tai nupurškė mane. Šlapės buvau. Dabar ir gerėja oras. Mes rečiau šiaurės. Tai temperatūra irgi kyla. Dabar beveik 13 laipsnių. Tai čia jau senai tiek buvo. Tik tais, kad drėgmė jaučiasi, tai dar nėra taip jau super, super šilta, bet jo, čia labiau drėgmė diktuoja tas sąlygas, ar jausiasi šiltai ir toks šlapės. Tai iš kelių kilometrų bus tiltas ir viskas. Miestas. Sakiau pizzą, noriu kažkaip senai valgiau, galvoju kažkaip šiltai šausiu miestelį. Kaip vakar šnekėjau apie tą taką, kuriuo važiuosiu. Tai čia yra šitas takas. Takas vadinasi Hempi ir jo visa atkarpa yra 72 km. Tai jeigu brėžiant Google Maps'uose, tai man net neleido čionais rodyti kaip automobilio kelią, nes nu, iš tiesų tai yra visiškai tik tais pėstute. Tai man iki šitos vietos, iki starto yra apie
120 km, tai rytoj ir pasieksiu šį. Tokį matos apie 20 km, 21 km yra visiškai lygu. Ir tada jau po truputį nuo čianais prasidės kilimas iki vienos viršūnėlės ir tada kita viršūnėlė. Tai šitas kilimas yra 19 km ir per jį sukilsiu maždaug 800 metrų. Tai jeigu taip lyginant, tarkime, tą patį ėjimą iki ledyno, va dabar kur buvau, ir tas lipimas miške per šaknis, ten buvo, nu, paskui iki pat trobelės nuo parkingo, buvo 2,5 km ir sukilimas 900 metrų. O čia bus 19 km ir sukilimas 800 metrų. Tai ženkliai yra po truputį kilimas, patogus. Tai net jeigu ir Google Maps'ą dabar įmestume, tai vaizdas maždaug štai va toksai. Takelis, visai nieko, galima tikrai minti dviratį, kartais siauriau, kartais plačiau, bet toksai visai fainas. Ir nėra kažkokio stiprių akmenų ar tokių perkirtimų, kad reikėtų tą dviratį neštis, tystis. Ir manau visai pakankamai iš to taku bus galima didžiąją dalį kelio pravažiuoti. Nu, paskui paskutiniai 15 km, tai leidimasis. Tai irgi pastoviai leisiuosi. Faktas, čia kažkokių didelių greičių neišvystysi. Bet nu takas visai toksai padorus, sakyčiau. Tikrai galima prasistumti, prasivežti tą dviratuką ir visai neblogai kokybiškas. Kas įdomu, kad per va šitą takelį 72 km yra gal kokios, kiek aš skaičiavau, 5 trobelės. Tai va ką Zelandijoje tikrai yra populiaru ir kas tikrai yra gerai išvystyta. Tai tie vadinami hatai, kad nu, tu tikrai gali eiti su kuprinė, turėdamas tiesiog miegmaišį. Nes net ir tose trobelėse yra ir virtuvėlė, kai kur mačiau, ir tie patys gultai su čiužiniais. Tai tau reikia tik miegmaišį. Tai kas, nu, ir palengvina, ir tuo pačiu, nu, galima sakyti, išvystyti šitas turizmas. Šita turizmo forma, nusakykime, buvo dar vienas. Glound down hut. Glound. Ir kaip čia atrodo? Nu, ir va, trobelė, kriauklytė matomai, tualetas, ne trobelė, čia nais trobelė. Irgi vanduo yra, nes bačka vandens. Paskui kita trobelė, Perry Saddle Hut. Irgi moderni padaryta. Iš kur mačiau nuotraukas viduj. James Mackey Hut. Va šito yra viduj nuotraukų. Va, tai va vidus atrodo. Tai čia dujinė, kriauklė. Visos normalios patalpos. Čia tokia virtuvė zona. Miegamasis, va gultai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normaliai, tikrai normaliai. Nežinau kaip dėl bukinimosi. Nu, man nėra aktualu. Bet kiti, kas eina vasarą, tai dažniausiai tas va, tokias chatas reikia užsirezervuoti savo mėgamąją vietą. Tai vat, tai laukia manęs toks 72 km atkarpėlė, sakykime, visiškai miške. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Jo, tas gal faina, kad yra tų trobelių ir jeigu užkluptų ten kažkoks sudėtingas lietus, tai galėčiau ir prisiglausti. Bet, nu, tokio kaip ir plano nėra ten labai man užsibūti. Tiesiog labai sudėtinga prognozuoti, kaip bus su dviračiu. Čia nais aš 18 valandų. 18 valandų, tai klausimas, ar čia tiek gausis, ar kiek čia gausis, bet jo, fainai tai, kad, nu, sakau, po truputį tas kyla. Jeigu taip žiūrės žemėlapį, tai nuo čia kyla, iki pat čia, tada biškį pasileidžia, ir tada nuo čia dar truputį pakyla, ir tada vėl leidžiasi. Tai toksai turėtų būti pakankamai švelnus važiavimas ir jo tokia atrakcija. Na ir paskui vėl iššoksiu į jau žvyrkelį. Ir tada jau čia žvyrkelį iki pat pakrantės ir toliau jau savo maršrutėlių. Lankytinos vietos kai kurios ir galiausiai dar po keletos dienų pasieksiu vėl Piktoną. Prikelsiu įsikeltų į Wellingtoną. Tai Wellingtonai vėl turėsiu laisvadienį truputį atsigauti. Tai vat, ir jo, bus visai fainai.
Svarbu, kad lietus labai nepiltų ir bus gerai. Jo, tai šita ko hai-hai, kemsaita, nu tiksliau to treko pradžio, kaip čia neatrodo. Jo, maždaug taip. Startas. Tai turėčiau rytoj kaip ir pasiek dienos pabaigoje. Toks planas. Ir tada poryt brisim į mišką. O kai bus su internetu, tai net neįsivaizduoju. Lūkesčių daug nededu į gerą interneto ryšį, bet, nu, kaip gausis taip. Mano mintis yra per 2 dienas padaryti šitą treilą. O kokia realybė bus, pamatysim turbūt mes visi tenais nukeliavę. Ta pusė 5, tai dar kylu, valandėlę paminti ir viskas. Bus tamsu. Reikia išnaudoti laiką. Tai kadangi būsiu miške, neaišku kiek laiko, bent 2 dienas, tai varau maisto apsipirkti. Kad paskui badu nemirčiau. Plius jeigu bus ten tos dujinės, puodai, vanduo, tai gal visai verta ir kokių makaronų nusipirkti su sūriu, pasidaryti tiesiog važiuojant pro tą trobelę maisto gero. Jo, makaronas su sūriu visą laiką gerai sueina. Tai gal pasimsiu puskelį. Dėl visą pikto. Gal pavyks pasidaryti. Nes pats neturiu aš primuso, neturiu dujinės, neėmiu. Nes nu labai daug laiko užgaišta vis tiek maisto gaminimas. Kasdieną vlogus dar montuoti, nu daug laiko susidegintų, tai man tiesiog yra laiko atžvilgiu paprašiau va važiuojant. Kažkur staptel, greit užkas ir toliau tęst kelionę. Užsuksim į New World'o. Šitokia didesnė parduotuvė, kur turbūt ją rasiu tik tais pravažiavęs tą mišką. Biškį užsipirkau, turiu ir saldumynų, ir normalaus maisto. Valgysim. Granitį karamea. Karamija? Oi, karamija važiuojam. Runės keipę, tai reikėdavo plaukti į karamiją. Lobsterių ir svordfišų žvejot. Jo, tik užėk į parduotuvį, išėk ir jau temsta. Labai greit temsta. Išvažiuoju iš miesto. O šį toletai. Šoko smogo padavė. Kurena čia ją, nežinau, padangom. Ar banką pakrauti, kompas pakrautas, kaip ir viskas gerai. Nu, dronas nelabai pakrautas. Tai žiūrėsiu, gal dar rytoj eigoje kažkur pasikrausiu, nes paskui viskas. Ten turbūt miškelį tai jau neberasiu rozetės. Šitas kelias mažai kur veda. Nes dar šito keliu pravažiuosiu kelis tokius miestelius ir iš tiesų viskas. Toliau jisai ir pasibaigė ties tą aikštelę, kur prasidės tas žygis. Tai neturi šitas kelias nuo čianais jokio jungiamojo kito kelio išvažiuoti į kitą pakrantę ar iš salos. Taip ir rytoj visai turbūt automobiliai dar labiau apmažės ir sunkusis transportas dar labiau apmažės. Nes va iššokti kitą kelią, kad pasiekti kitą pakrantę arba tą patį piktoną išplaukti iš salos, tai jau tas nusukimas buvo prieš šitą miestą. O dabar jau čia važiuojant galima tik tai savo pėstute praėjus tą žygį išlysti kitą pusę. Na, bet aš bandysiu tą su dviratuku padaryti. Tiek važiavau, ieškojau, kur palapinę statyti, kad sugebėjau privažiuoti kitą miestelį. Nu, okei, varom.
Karamija toliau, šiam septintu. Čia jo, taip truputį pavargė. Žodžiu, man tiek prastai čia nuėjus su apylinkėm, tai kad nuvažiavau nuo kelio, nuo tilto, tai reikės miegoti čia ant žvyrkelio. Čia truputį smulkesnė skalda, tai čia reikės statyti, nes čia jau stambus akmenys prie upės. Nu jo, šiaip tai tikrai liūdna, kad ant tiek visi yra apsitvėrę, jokio miškelio, jokio atviro lauko. Jo, jei čia gyveni ir nori tiesiog po mišką pasivaikščio, tai tau, nu, reikia turbūt gerai pavažiuoti, nes aplinkų visur laukai. Visur viskas aptverta, viskas savims ir tiesiog suk nuo šono neįmanoma. Tai reiks ant kelio miegot. Kitų išeičių nėra. Nebent dar važiuot kokį 10 km, 20 km ir kažką ieškot, bet neverta. Šmiegos ant kelio. Šalia čia to Vaimangaroja miestelio prie tiltuko. Jo, rytoj jau pasieksiu savo žygio startą. Čia kalnus pravažiuosiu. Ir jei neklystu čia. Jo, beveik pietinė salos šiaurinė dalis pasiekta. Ir vis dar jo, turbūt kaip valstybė Norvegija išlieka top vieną valstybę, kas liečia stovyklavimo palapinėje ir patogumą tenai stovyklauti. Antrai vietoj bendrai likusios Europos šalys. Jo, Zelandija šitoj vietoj tikrai nėra įtraukta į patogų stovyklavimą. Jo, čia per daug jie griežtai užsibrėžė ribas. Bet yra ir gerų žinių. Viduj beveik 18 laipsnių palapiniai, o lūkė apie 13. Tai šiaip šilta. Ką galvoju, kad dar po kelionės, kai pasieksiu Paulio namus, norėsiu pasisverti kiekvieną tašę ir kiekvieną daiktą, pasižiūrėti, ką galima išminusuoti iš kelionės bagažo arba palengvinti. Nes toks yra truputį sportinis interesas, kiek galima pasilengvinti dviratį. Dabar šiuo metu su dviračiu apie 45 kg mano sveria visas bagažas. Tai vat įdomu, ar galima pasiekti kokius 5 kg, gal net dar mažiau. Bus įdomu pasisvert viską ant maistinių svarstyklių, kad tiksliai. Nu ką, eisiu montuot vlogą, noriu šiandien pasidaryti darbus, kad rytoj ryte galėčiau savo ramiai puškuoti iki vietos ir tada ruoštis žygeliu. Jo. Bus įdomu. Manau, kad tos dvi dienos miške tokios bus visai geros. Svarbiausia, kad daug nelytų. Jo, tai sutiksime rytoj. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit. Čiau.